Labadiena. Seimo priimtas 2025 m. valstybės biudžeto ir savivaldybių biudžetų finansinių rodiklių patvirtinimo įstatymas lems, kaip gyvensime 2025 metais. Socialinės apsaugos ir darbo srityje svarbu žinoti, kad kitąmet augs senatvės, negalios ir netekto darbingumo, našlių ir našlaičių pensijos, tikslinės kompensacijos žmonėms su negale, vienišo asmens išmoka, didės ir minimali alga. Tačiau mokesčiai ir įmokos nesikeis išskyrus tuos, kurie susieti su minimalia mėnesinė alga. Apie tai, kaip gyvensime 2025 metais, kalbamės su Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos strateginių sprendimų paramos grupės vadove Ugne Užgale. Labadiena. Labadiena. Pokalbį vedu aš, Sigita Zumerytė. Ponia Ugne, kaip galėtumėte trumpai apibūdinti ateinančių metų biudžetą? Sakyčiau, socialiai orientuotas, dosnus, iš tiesų nemaža dalis biudžeto skirta žmonių pajamų didinimui, žinoma, taip pat labai reikšminga dalis ir saugumo stiprinimui. Kitaip sakant, atliepti esminiai prioritetai, tai yra žmonių pajamų didinimas ir gynybos finansavimas. Pakalbėkime apie minimalią algą. Jinai žmonėms svarbi yra, kiek didėja minimali alga, kaip tai atsilieps Lietuvos žmonėms iš viso. Tai nuo 2025 metų pradžios bruto, kitaip sakant, ant popieriaus, neatskaičius mokesčių, minimali mėnesinė alga didėja iki 1038 eurų, tai yra 114 eurų arba 12%. Ministerijos skaičiavimais nustačius tokią minimalią mėnesinę algą ir taikant tą patį neapmokestinamą pajamų dydį, kuris taikomas yra ir šiais metais, minimali mėnesinė alga į rankas, tai yra atskaičius mokesčius, paaugs maždaug 69 eurais ir sieks apie 777 eurus. Šiuo metu minimalią mėnesinę algą vidutiniškai gauna apie 25 000 dirbančių nekvalifikuotą darbą. Taip, ir tikriausiai turėtume akcentuoti, kad minimalią algą galima mokėti tik žmonėms dirbantiems nekvalifikuotus darbus, ar ne? Taip. Kitąmet taip pat didės pensininkų pajamos, papasakokit apie tai. Šiuo metu Lietuvoje yra apie 623 000 senatvės pensijos gavėjų ir beveik 8 000 išankstinės senatvės pensijos gavėjų. Tai 2025 metais vidutinė senatvės pensija ūgtels maždaug 73 eurais ir pasieks 673 eurus. O vidutinė senatvės pensija tiems, kurie turi būtinai stažą, padidės 81 eurų ir sieks 721 eurą. Prognozuojame, kad vidutinė senatvės pensija sudarys 46% vidutinio darbo užmokesčio į rankas, o vidutinė senatvės pensija turintiems būtinai stažą apie 49,5%. Taip pat šiuo atveju galima galbūt būtų paminėti ir vienišo asmens išmoką, jie gauna vieniši senjorai ir neįgalieji, tai ši išmoka 2025 metais pasieks 42 eurus ir 29 centus. Pakalbėkime tada dar apie socialinės išmokas, jos taip pat didės, papasakokit. Taip, nuo 2025 metų pradžios didės baziniai socialinių išmokų dydžiai. Nuo šių dydžių priklauso dauguma socialinių išmokų. Jie padidės iš tiesų rekordiškai sparčiai, taip kaip niekada iki šiol nėra didėję. Tai yra dauguma socialinių išmokų padidės ne 26-27%. Tai bazinė socialinė išmoka sieks 70 eurų vietoje 55 eurų, šalpos pensijų bazė 248 eurus vietoje 197 eurų, tikslinių kompensacijų bazė 208 eurus vietoje šiuo metu esančių 165 eurų, valstybės remiamų pajamų dydis 221 eurą vietoje 176 eurų. Visi šie baziniai dydžiai nulėmė didžiąją dalį socialinių išmokų. Pavyzdžiui, padidinus bazinį socialinės išmokos dydį atitinkamai padidėja nuo jo priklausančių išmokų dydžiai. Tai yra visos išmokos pagal išmokų vaikams įstatymą, pavyzdžiui, vaiko pinigai,
vienkartinė išmoka gimus vaikui, vienkartinė išmoka nėščiai moteriai, globos rūpybos išmoka ir kitos išmokos. Tai pavyzdžiui, vienkartinė išmoka gimus vaikui 2025 metais didės nuo 605 eurų iki 770 eurų. Vaiko pinigai didės iki 122 eurų ir 50 centų. Na, o gausioms ir nepasiturinčioms šeimoms ar toms šeimoms, kurios augina vaiką su negale, išmoka vaikui padidės net iki 194 eurų ir 60 centų. Na, tai šį padidėjimą šeimos auginančios vaikus tikrai turėtų pajausti. Kalbant apie šalpos pensijų bazės dydį, tai priklausomai nuo išmokos rūšies ir gavėjų kategorijos šalpos pensijos padidės nuo 25,5 eurų iki maždaug 115 eurų, tai yra priklausomai nuo išmokos kategorijos. Tai šitie padidėjimai palies apie 64 tūkstančius asmenų, kurie gauna įvairias šalpos pensijas. Tai pavyzdžiui, našlaičius, vaikus su negale, nuo vaikystės turinčius negalę suaugusius asmenys, kitus žmonės su negale, na ir taip pat senatvės pensijos amžiaus sulaukusius žmonės, kurie nesukaupė minimalaus stažo socialinio draudimo pensijai gauti. Kalbant apie tikslinių kompensacijų bazę, jinai didėja iki 208 eurų, kaip jau buvo minėta, na ir priklausomai nuo šios bazės padidėjimo didės išmokos žmonėms, kuriems nustatytas 1 ar 2 lygio individualios pagalbos teikimo išlaidų kompensacijos poreikis arba 3 ar 4 lygio individualios pagalbos teikimo išlaidų kompensacijos poreikis. Na, tokias kompensacijas šalyje gauna apie 107 tūkstančiai asmenų. Taip pat didėja ir valstybės remiamų pajamų dydis, tai yra 4 bazinis dydis, kuris yra kasmet indeksuojamas. Jis didėja netgi 45 eurais ir pasieks 221 eurą. Na ir šis dydis yra aktualus nustatant teisę į piniginę socialinę paramą nepasiturintiems gyventojams, teisę į socialinę paramą mokiniams, papildomą išmoką vaikui, paramą būstui įsigyti ir išsinuomoti, bei kitą socialinę paramą. Mes kalbėjome apie labai daug įvairių padidinimų. Jūsų matymų, kokią įtaką gyventojams turės šie visi padidinimai, kokias gyventojų grupės labiausiai palies? Na, iš tiesų, analizuodami visas 2025 metų biudžete suplanuotas piniginės priemonės, pastebime, kad labiausiai teigiamą priemonių poveikį turėtų pajusti šeimos su vaikais ir asmenys su negale. Mūsų analizės rodo, jog šių grupių skurdo lygis dėl būtent šitų priemonių poveikio turėtų būti mažinama ženkliausiai. Visgi, kaip jau minėjau, anksčiau dauguma socialinių išmokų 2025 metais yra didinama ypač sparčiai, vienodų lygių. Tačiau ateityje planuojame skirti didesnį dėmesį toms asmenų grupėms, kurių skurdo rizikos lygis išlieka aukščiausias, pavyzdžiui, tai vienišų tėvų namų ūkiai, pensininkai, neįgalieji, bedarbiai. Tai svarstysime galimybės taikliau pasiekti būtent šias grupės, labiau diferencijuoti išmokų augimo tempą, būtent skiriant didesnį dėmesį toms grupėms, kurios šiuo metu dar išlieka labiausiai pažeidžiamos. Labai dėkoju Jums už pokalbį apie biudžetą ir apie tai, kaip gyvensime 2025 metais. Kalbėjomės su Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos strateginių sprendimų paramos grupės vadove Ugne Užgale. Pokalbį vedžiau aš, Sigita Zumerytė. Sudie.